Sveiki mūsų kanalo žiūrovai. Sveiki, bičiuliai. Čia kulinarinis kanalas Vyriška virtuvė. Šiandien šalia manęs yra Donatas, uzbekas.lt įmonės savininkas, uzbekiškų kazanų specialistas. Kai praeitą kartą mes padarėme video su Kazano paruošimu. Taip, uzbekiško kazano paruošimas prieš pradedant gaminti, jums jau iš karto atkrito daug klausimų. Kaip paruošti tą kazaną ir kuo skiriasi uzbekiškas kazanas nuo ukrainietiško ar baltarusiško. Šiandien mes jums bandysim atsakyti į tuos klausimus, kurie dažniausiai yra jūsų užduodami Facebooko grupėse. Toks klausimas kaip: surūdijo kazanas, ką daryti, ar tai yra brokas? Mano kazanas pridegė, ką daryti? A turbūt aš blogai paruošiau, reikia vėl iš naujo šlifuoti su bulgarkėm, moldavkėm, rumunkėm ir ten švėjais, tryn, druskom, visą kitą. Mačiau, klausimas būna: mano kazane pastovėjo maistas per naktį ir kai gramdžiau, viskas ten atsilupo. Ir dar mes jums paaiškisime elementarią kazano priežiūrą. Taigi, pradėkime nuo praktikos. Žiūrėkit, dabar mes turim sadžą, jisai naujas, dar nebuvo paruoštas. Mes specialiai palikom jį per naktį lauke, biškį įpylėm vandens ir matot, kiek kas biškį parūdijo. Jeigu jisai gulėtų savaitę ar ten mėnesius lauke ar tvarte, kur drėgna, tai jisai būtų visas rūdas. Sadžas yra iš kietaus, tai yra metalas ir savaime aišku, jeigu yra vandens, jisai rūdyja. Dėl to, matot, daug klausimų yra, palikau maistą per naktį. Tai va, per naktį jisai ir rūdys su maistu kartu ir jūs po to kitą dieną valgysit. Tai kazanė, keptuvė špižiniai, maistą pagaminot ir iš karto reikia jį perdėti į kitą talpą. Donatai, tu man pasakyk, čia yra brokas? Ne brokas, kaip ir minėjau, yra metalas ir jisai rūdyja. Tai ką mes dabar turim padaryti? Tai dabar mes jį išplausim ir paruošim naudojimui. Paimam paprastą muilą. Įpilam šiek tiek vandens. Čia šaltas vanduo. Šaltas vanduo. Paimam tokią metalinę kempinėlę. Čia bet kokioje parduotuvėje pardavinėja, su ją labai gerai prižiūrėti špižinius indus. Tai va, sadžas įkaito, įpilam aliejų. Apie 100 ml galima čia tokiam kiekiui. Aliejų naudoju aš visada paprastą, neperku linų sėmenų ar panašiai, nes linų sėmenų brangus, bet žmona labai greitai nuplauna tą poliarizuotas sluoksnis. Kai aliejus jau įkaito, aliejų kaitinam iki pirmo dūmelio, kad neperkaistų. Nes jeigu aliejus perkais, kaip jau ir minėjau praeitam video, jisai susivelia ant senelių ir tampa toks kaip guma. Laistom šonus, rankenėlės. Kad apsisaugoti, kad aliejus neperkaistų, galim naudoti svogūną. Įmetam svogūną ir aliejus atvėsta. Galima ir bulvę turbūt, ar ne? Jo, bulvę, svogūną. Nėra skirtumų. Ir taip pat sukepinam tą svogūnėlį iki galo ir viskas. Sadžas bus paruoštas. Buvo klausimas, kodėl kazane viskas pridega? Kazanas yra blogas, brokas, blogai paruošia žmogus, ar ką? Ne, kazanas uzbekiškas storasėlis, tai kad jam pridegtų, tai vienintelė sąlyga, tai per daug ugnies. Jeigu žmogus neturi supratimo apie kulinariją ir jis galvoja, kad čia jau yra stebuklas, ar ne tas kazanas, jisai viską sudeda į tą kazaną, nesvarbu kokia chaotiška tvarka, uždaro, ugnį palieka maksimalią. Ir tada maistas pridega. Ir tada reikia vėl iš naujo ruošti. Šiaip pradedantysis žmogus, tai aš visada rekomenduoju paimti kažkokį receptą. Lengvą receptą, nepatingėti, pasverti visus produktus, kaip surašyta. O receptą geriausia, labai daug patiekalų vyriškoje virtuvėje. Ten beveik visi receptai kazane. Bet dažniausiai žmonės, kaip nusiperka kazaną, daro plovą. Ir galvoja, kad plovas tai yra lengviausia, kas padaryti, nes gamina pirmą kartą ir gaunasi idealiai. Vienas iš paprastesnių receptų taip pat yra basma. Į šaltą kazaną sudedat visus ingredientus, mėsą, daržovės. Ir dažniausiai net vandens nereikia pilti, nes iš daržovių išeina sultis ir
Nu, bet jeigu žmogus paliks labai didelę ugnį, tai ta basma pridegs, nu. Tas ir, sakau, reikia žiūrėti receptus ir kruopščiai, jeigu pirmą kartą daro, tai kruopščiai viską atlikti. O ką tu patartum tokiais atvejais, kai žmona nuperka savo vyrui dovanų kazaną, o vyras gyvenime nieko nėra gaminęs? Tai nuo vyro priklauso, arba gamins, arba negamins. Gal žmona nori priversti, kad vyras gamintų. Ir galų gale ta žmona eina pati ir gaminti ant to kazano, o kazanas už keptuvę yra sunkesnis, turbūt 20-30 kartų. Tai kas yra lengviau pagaminti, keptuvė ar kazane? Tada jo, kam kas keptuvė. Tai va, galvokite prieš dovanodamus daiktus, ar jūsų vyras gamins ar negamins. Ir trečiasis buvo populiarus klausimas. Paliko maistą kazane, ir ten pradėjo šveisti, pradėjo kažkas luptis. Tai kas čia, kazanas blogas? Nusilupo kazanas ar kas čia? Ne, tai nusilupo ne kazanas, o paprasčiausias, likęs maistas. Pradėjo kazanas rūdyti ir tas susiformavęs tefloninis sluoksnis, jisai pradėjo luptis. Tai paprasčiausiai reikia viską išplauti vėl iš naujo ir prakaitinti nuodėjimu, kaip mes šiandien rodom. O dabar patirtim pasidalins Vidas Blekaitis. Tai Vidai, papasako, kokių būna situacijų. Sveiki. Buvo čia tokia situacija, vienas pažįstamas pagamino maistą kazane. Ir tiesiog maistą neišėmė, paliko per naktį, paskui ant rytojaus visi valgė ten, tiesiog davalgė, ko nesuvalgė. Ir paskui pradėjo man skūstis, kad visi pradėjo žaliai kakoti. Šikti, kitaip sakant. Taip. Ir iš tikrųjų yra ta pagrindinė klaida, kad pagaminus maistą jį būtina išimti iš kazano. Kadangi kazanas yra toks dalykas, kad jisai oksiduojasi ir išskiria, metalo fragmentus. Todėl reikia išimti maistą į kitą indą ir, tada saugiai valgyti. Ir tada nekakosi žaliai. Ir tada bus natūraliai jūsų kaka. Tai va, svogūnai iškipė, dabar svogūnus išpilam ir galim naudoti keptuvę. Pakalbėkime apie kazano priežiūrą. Tu vis tiek kaip kazanų specialistas. Tai pasakyk, kaip žmogui prižiūrėti kazaną? Pagaminom maistą kazane, pavalgiam, maistą ištraukiam į kažkokią kitą talpą, į podą. Kas liko? Kas liko, jo. Kitai dienai paliekam ir viskas. Galima nuplauti karštų vandenių ir... Be jokių muilų, be jokių... Taip. Nusausinti, suelėjuoti. Ir tada jau kazaną galima laikyti savaitę, 2 metus. Jo, nors kiek. Ir jeigu net metus ištraukėt, pažiūrėjot, kokioje situacijoje galit prakaitinti taip pat, kaip šiandien mes kaitinom, suelėjom ir naudoti tokį. Bet kazaną turbūt geriausia laikyti sausoj patalpoj kokioj? Tai žinoma. O dar ir geriausia naudoti kas 2-3 dienas ir tada tikrai jis nerūdys. Tai čia tada ir išmoktų dirbti su to kazanu žmogus ir nekiltų klausimų. Taip. Sadžas paruoštas. Blizga kaip naujas. Tai ką, ir nereikėjo mums nei bulgarkės, nei rumunkės. Trukom jau 15 minučių ir viskas gata. Bet jeigu visiškai surūdėjęs kazanas, ką tu patartum? Turbūt reikia su švitriniu popieriumi jau kokiu 3. Nebūtinai. Nebūtinai? Jo, aš tai nedarau. Neturiu švitrinio popierių. Geriau, jeigu kas sugalvos, pavyzdžiui, su rūdžių surišėjų nutept. Tai čia jau chemija, čia jau negalima žaisti. Jau paskui ir valgys tą rūdžių surišėją. Bus surištas. Nes tokių atradėjų, išradėjų bus čia, žinok, ir ne vienas. Tai va, jeigu jūs pirkot pas Donatą uzbekas.lt kazaną ir jis jums pradėjo rūdyti, tai nespulkit skambinti Donatui, kad čia yra brokas, tiesiog padarykit taip, kaip šiame video ir gaminkit toliau maistą. Receptus žiūrėkit Vyriško virtuvėje. Ir linkiu visiems teisingai ruošti kazaną, teisingai gaminti, prižiūrėti, žiūrėti receptus iš Vyriškos virtuvės ir nepamirškit uždėti laiką. Tai ką, visiems skanaus ir iki. Iki.